Laidą remia Meistro namai. Taip, gerbiami mūsų kanalo remėjai. Šiandien vėl mūsų studijoje turime atmosferą itin liguistą, kupiną... Labas, Ronai. Labas. Tu esi nebėg šiandien ne iš LNK laidos, iš namų atvažiavai. Iš namų atvažiavai. Matai, abudu mes negrimuoti dabar. Jo. Tai tu, žiūrėk, tu šiandien gal šitą, aš paleidau kameras, tai tu šiandien gal ir dušą buvai nuėjęs, ten viską ir pavalgiai pusryčius. Pavalgyt, va, aš vakar valgiau, vakar per pietus jį gadaivę margarino, tai dabar reikia savaitės pabaigos tik obuoliai. Atsimeni buvo su vienmečiu kiaulės staukai. Man iki šiol ausysi tas garsas, kai tu į keptuvę, ne to tavo tėtis ar mama. Aš irgi darydavau studijų metais. Ir bulvių blynai. Arba, taip, arba ten... labai skanu beje. Nieko blogo. Nors mes kažkaip mėliau būdavo paėmė tą sūdytus lašinius ir netaukus, bet tos lašinuką padeda ir patirbdai pats skanumas. Mm. Žinai, kodėl žmonės, kam žmonės išrado lašinius? Nu, radams tept. Tu matau, kad ir nedurnas, ir ten viską, ir viktorinas vedi, ir daug ko žinai, bet esminių dalykų gyvenime tu nežinai. Lašinius išrado vengrai tam, kad kai stumi sunkia sekcija per praketą, kad juos padėtų po kojų. Radams tept. Ar ratams tai? Čia po to jau. Šumerai. Čia derivatyvas. Šumerai sukūrė ratą ir taukus po to sukūrė šumerai. Bet vengrai, kadangi buvo... Vengrai, va, klausiau šitogi... Tas lakūnas, kaip jisai, Svitano. Romanas Svitanas. Romanas Svitanas, jo, tai jis turi tokio labai pikto sarkazmo žmogus. Nu, mes kalbėjom apie jį, kad jis buvo ir kankintas pirmais metais, 14-15 taip. Rusų. Tai jis turi labai gero tokio sauso, angliškai sakyti, rai sarkazmo. Ir jis kalbėjo apie vengrus Orbano kontekste. Nu, sako, ką sako, jiegi atėjo ten iš Uralo, ten Hansi Maisysku atėjo, taip. Sako, kai jie ėjo, sako, ten žudė visus pakeliui, apsistojo ten Panonijoj ir ten dar vis nuoga narodų ugrobilis. Nu taip, jie iš tiesų yra ugrofinai. Taip. Ten, kad ir, karelai... Ir ugro, jie yra dėl to, kad taip, hangarai. Taip. Yra mūsų... net keista, kad vidurį Europos, kažkur vidurį Sibiro, tie patys karelai, Suomiai tie patys, kažkaip jie taip išsimėtė. Tai Suomiai ir Estai turėjo skonio. Jie nuėjo ten, kur šalta. Šaltis padaro žmogų darbštų. Žinai, mes su tam darbštus lietuvaičiai. Labai šiaurės Europą. Gyventume šiaurės ašigaliai būtume iš jis patys darbščiausi žmonės pasaulyje. O pietų ašigaliai patys didžiausiai tinginiai. Alta. Bet ten pietus. Ten pietai. Taip. Atsimeni, kalbant apie tuo šį galį, tas filmas, kaip jis vadinasi, The Thing, buvo... Padaras. Padaras. Jo, taip. 80 kažkelentų, ten Carpenterio, matai. Ir jo remake'as buvo prieš kokių gal 8 metus, irgi labai neblogas. Istorija prieš tai. Taip. Tai va, tai pietuose netokie ir tinginiai ten veisės įdomus. Bet beje, vienas iš tų filmų, kurie, ko gero, jie pakankamai geri buvo savo laiku pastatyti. Aha. Ir tokie nepelnytai neįvertinti tas variantas, nes jiegi ten visų tų didelių Oscarų arba kitų prizų jie negavo. Jis įėjo į analus istoriją. Jis įėjo, taip, jis, nes tai buvo to savo žanro. Aš kažkaip neseniai pažiūrėjau, netgi ten to meto, ten vadinkim tos lėlės, ten tos pabaisiniai tie raumenai, netgi šiandien žiūrisi... Nu, truputį naiviai, bet ne taip baisiai, kaip tu tikėtumėsi, plus atperka tą įtampą. Tai jinai taip gerai padaryta, kurie aiškinasi, kuris čia iš jų galėjo būti. Taip, ir vat, šitas filmas pradėjo, man atrodo, jeigu ir nepradėjo, tai buvo vienas iš pradininkų filmų, tokių, kaip paskui, kai veiksmas vyksta uždaroje erdvėje ir ten kažkas kažkur aiškina. Tai tas pats buvo svetimas su šita, kai kosmonautai... Leitenant Ripley, Sigourney Weaver. Taip, su Ripley. Yeah. Taip, bet tais laikais iš tiesų mes žiaugdavomės bet kokį filmą gavę pažiūrėti. Ir būtų, jeigu įsinumavai kasėčių ir videką, tai kinoje 50 rublių maždaug. Bet tu prisikvieti šoblos ir ėmi nuo jų po rublį. Ne, nebūtinai, bet kvieti, sakysim, ten kebra, kas ten geria alukas, dar kažką. Nu ir ten eina iš pradžių ten kažkokie omenas, ten paskui taip. Svetimas. O po to porno. Komando. O paryčiais jau, kai visi, kas silpnesnį lūštą, tada jau žiūri porno. Taip. Po to gyvėjai numyrėliai. Aš tais laikais, kai VHS, nu, aš kalbu jau apie nepriklausomą Lietuvą, aš Kaune tada gyvenau, 90-tiniai dar VHS iki puikiai atsimenį darėjo, ten DVD tik vėliau jos pradėjo stumti. Tai, kaiminystėje, Šigalio gatvėje, Kaune buvo video nuoma, kur buvo labai įdomu skaityti tas nugarėlės prieš įsinuomojant. Nu, tiesiog renkės ir ten buvo vienas nugarėlės išverstas filmas Košmaras Vezovo gatvėje. Vezovo. Aš to gubėjau savo akimus, skaičiau. Vezai yra guoba rusiškai.
Aš kitai esu matęs jau, kai gerokai buvo televizija pajudėjusi į priekį, nes mes savo laiku dar kai kurias laidas filmuodavom ir montuodavom, buvo toks formatas Super VHS. SVHS. Tarp kitko, garsui naudodavo masteringą, buvo toks keistas momentas, kai garsas įrašydavo gana gerai. Jo, tai super, taip, o super... tos paprastos VHS, nes tai pervedė dabar vis. Yeah. Bet aš atsiminu apie tą kalbą ir vertimus. Tai tuo metu Baltijos televizijoje rodė filmą apie šitą auksinis veršis. Taip, taip. Ir ten klausia Benderis Panikovskio, pačiai būtų tak halatna atnositis gdėlų. Halatiškai, viskas. Tai klausia, kad čia klausia. Panikovskio, kodėl jūs taip halatiškai atsinešate reikalą? Jo. Gerai, aš dabar inirtingai ieškau eilėraščio apie tave, bet tu turėsi pasakyti, kas jį parašė. Tai gerai, tai aš turbūt vis tiek... Va, nes aš jo čia ir neįdėjau. Palauk, kažkur įdėjau, toj sekundėlė, tu užim publiką. Mm-hmm. Tarp kitko, tas žanras, kur who done it, jis vadinasi. Taip, kas taip padarė. Jo, tai vienam kamarį, taigi čia dar klasikai. Agata Kirsti, man atrodo, irgi tą patį darė. Tai ten tas pats buvo ir liko tik vienas, tas 10 indieniukų dabar taip verčia, ne, buvo kitaip. Ten buvo negriuko. Taip. 10 afroamerikoniukų turėtų būti. Va, nes nerandu, bet aš šį metu į... Va, radau. Taip, eilėraštis apie tave turiu pasakyti, kas jį parašė. Lietuvytės žvaigždutė vietoj pimpiaus ziūtė, o gal Jankių balvonas vietoj pimpiaus šinjonas. Ok. Iliustracijai panaudotas tu ten su kažkokiu šinjonu, ten viena iš tų ten tavo rinkiminio ar šiaip durniavimo nuotraukų, kur tu durniuoji, nu, kaip normalų žmonės kartais durniuoja. Ir yra nuotraukai ir ten. Tai tam atrodo Amerikos vėliava ten. Tai aš tenais buvau pralošęs lažybas, nes mes tais laikais dirbdavom su... Sena gera gvardija komanda, nauja sena. Marijonas Pukliavičius, Darius Lukoševičius ir aš, keturiesi mes ir Rytis Zemkauskas rašydavom dviračio scenarijus. Nes tais laikais dviratis buvo toks dviejopas. Atskilai redagavęs. Taip, kur pasidarė. Taip. Ir mes susilažinom su Marijonu, kas tais metais, 8 metais olimpinėse žaidynėse užims aukštesnį vietą. Krungolcas ar Zadneprovskis. Mhm. Dabar aš nepamenu, kuris jie čia užėmė, bet aš pralaimėjau. O pralaimėjimo kaina buvo tokia, kad per TV3 atidarymą su šokėjom eis su amerikietiškai, būtent tokia suknelė ir su bumbulais. Tai čia buvo lažybų reikalas toksai. Okay. Tai kas autų taip gudriai išsisukinėja nuo autoristės įvardinimo? Kas yra toji salomėjai neris, kurį parašė? Aš net nežinau, tokio genialumo seniai. Padarom kitą dalyką, aš tau padėsiu, aš paskaitysiu jos dar vieną eilėraštį, gerai? Mhm. Apie save dabar jau. Nu, apie save, jeigu nori. Taip. Negreitam algiukui su mažu. Visai yra labai nuendo labai daug šitų apie nagalą. Suprantu, kad tamsta nuskriaudė likimas. Neapdovanojo mąstymų, protu. Liko jums tik tai troškimas. Ko nors sublizgėti virš kitų. Konstatuoju, vemantis albinas buvo laikinas bliovimas. Siekiant dėmesio, naudos. Kad išlipt iš skurdelio balos. Taip daugiau ir neišmokot nieko ir puliuojat vien dėl pinigų. Smegeniniai protui nėra vietos, bet labai jo bijot būti vargšu. Bijot, bet dėja juo ir pasiliksit, kai klozeto dangtį uždarys. Ten visam tokiu ir pasiliksit, pūvančių mesijų jog darys. Puiku, bet čia praktiškai anikščių šilelis. Lyginant su maniškiu, tai čia pagal apimtį, tai čia imkit mane ir skaitykit. Aš to paskaitysiu dar vieną, bet trumpai. Paskutinė vakarienė tavo giminiai senolį. Lietuvai tu išvešėjus plačia žiaunę karcinomą. Jauti salomėjos nėries rima. Senolį karcinomą. Nepavyks, nepasislėpsi nuo tiesos damoklo ginklo. Nepabėgsi žemėj niekur savo spermą susirinkęs. Jei dori šalia sustotų, nuo teisybės tu uždustum. Ir taip toliau. Matai, sperma, pimpa, ta prasme, čia Erika Švenčinienė. Kandidatė į prezidentus, man atrodo. Ne, jos dar. Gal pasiskelbė, bet dar... Ai, jie turbūt nedaleidžia. Neleis, turbūt. Ai, čia, teisingai, atrodo, mokytoja literatūros. Man atrodo, jinai visą ko mokytoja. Taip, jinai guru. Bet tu matai, kaip jie pasilenda tas nuo galo dalykai. Tai kas kam rūpi, tas ta rašo, viskas čia normalu. Taip. Bet, o tai tu ją turi drauguose, ar tu čia kaip... Aš ją turiu savo gyvenime. Tai tu gal būsi tas leidėjas, kuris investuosi į ją ir tu leisi jos knygą ir dar net gal iliustracijas pieši. Mūsų keliai nežinome. Aš būsiu jos mūza.
Klausyk, tada jeigu tau reikėtų iliustratoriaus šitiems eilėraščiams. Tai tu, žinau, supratau. Aš esu ant sienų tokių iliustracijų vaikystėje pripaišęs. Okay. Okay. Gerai, čia aš praskaidrinimui mūsų nuotaikos. Tu išvažiuoji su Inga pulsėti kažkur, ne? Mes tavęs nematysim mėnesį laiko, ne? Mes 22 grįžtam. Tai ar čia aš išdaviau šitą? Ne, mes važiuojame šiais laikais kažkaip labai, labai populiaru. Tai ir mes nebuvo tam, kai mes važiuojame į Keniją, Tanzaniją. O jūs norėtumėt nuvažiuoti į aukštutinę Chevrolet Voltą? Ne. Kuri ne? Ne. Mes tiesiog pasižiūrėjom tas pakankamai saugias šalis Afrikos, kur tu galėtum negadinti savo atostogų komforto mintimis. Aš žinau, o kas bus, jeigu ką? Žinau, kaip padarysi. Tu paim kur nors papigiais, kai nusipirk kokį iš kartono, tau tiks tą britų kolonialisto tą šalmą. Kamštinį atsiai. Dramblio kaulo spalvo. Ir nuvažiavęs ten šaudyk dramblius, o Inga turės romaną su kokiu nors juododžiu vedliu jūsų. Ar tu čia Hemingvėjo aš turiu minį? Okei, supratau. Labai Hemingvėjo aš kažkai. Atsimenim, mes skaitydavom Hemingvėjo, kažką turėjom tokio durinumo. Bet jis gal ir šiandien neblogai skaityti. Mes šiandien žinom, kad jis komunistas ir šūdas, bet Skaičiau, beje, ne per seniausiai jo, gal trečią kartą, Senis ir jūra. Ok. Ir man kažkaip, gal Senis ir jūra, aišku, labiausiai žinomas, bet kam skambina varpai, ko gero man yra. Nes Fiesta man tokia nubudoka pasirodė, o kam skambina varpai, tas... Žinokai, neteisingai išrašta, turėtų būti po kuom. Po kam. Po kam skambina. For the whom the bell rings, taip yra. Tolls. Bet vienas iš mano mėliausių rašytojų, beje. Ok. Nes aš jį, atsimenu, jaunystį žiauriai daug skaičiau ir aš tiesą sakant, niekaip nerandu dabar, gal čia vis dėlto ne jis buvo. Čia, žinai, mano lengvo liežuvio parėjo tas primišta barzdis apie jų raitį kalbant. Taigi čia šiaip nežinau, tai buvo pas jį vienam iš apsakymų, kur yra, bet aš sakau, niekur internete neradau, raktiniai žodžiai, P, Bit, Hemingway, daug radau ką, bet to neradau, tai čia gal kitas rašytas buvo. Ten buvo apsakymas irgi kažkur tropinė ir subtropinė vieta, daug girtų jūrininkų ir kažkur senis, palei barą, ten kur muštynės. Tai čia Džekas Londonas gali būti, beje. Ne, nes reiks pažiūrėti. Jo, Džekas Londonas gali ir būti. Ir ten buvo vienas senis, kuris už pinigus leisdavo prisisiotimį barždą. Man atrodo, kad ten vienas iš Džeko Londono. Kada tu atsiauginsi tinkamo ilgio barzdą? Aš čia nėra barzda, čia tiesiog mano tingėjimo kaip ir tavo ženklas, nes visiškai skustis grynai, na, ilgai labai ten užsiminėt. Bet taip ir nesupratai mano klausimą, ar ne? Ne, aš supratau. Aš sumokėsiu dosniai. Ne, tiek bet, to. Arba tu galėsi man tada, kaip pas mane. Gerai. Ūkininkų streikas. Tu pastebėjai turbūt, kad toji, vadinkim, Lietuva labai džiūgavo kažkodėl, kad tas imaginary Vilniaus burbulas, kurį jie kažkodėl vis dar mano, kad jis yra Vilniui tik jis gyveno, nors dauguma tų, kurie rašo, kad Vilniaus burbulas, jie patys yra Vilnius ir jie irgi yra Vilniaus burbulas, tik truputį kitas. Ir jie teigia, kad Vilniaus tas burbulas, suprasi, visi tai hipsteriai, pridėjo į pampersus. Ir tame tarpe ir vyriausybė pridėjo į pampersus. Kai tuo tarpu mes matom, kad streikas praėjo labai civilizuotai ir netgi Vilniaus atveju tai buvo netgi broliški santykiai labai gražus. Čia panašiai kaip per pirmą pasaulinį karą per kalėdas broliavosi, net jo, futbolą žaidė. Ant kalėdų. Ir tas, tos, kaip sakant, tos nemažai dalies veikėjų, norimai supriešinta Lietuva, kaip? Jinai nėra tokia supriešinta būtent, visiškai. Būtent. Ir su pikdžiuga jie gali būti, taip sakyti, na, jie gali demonstruoti savo tą pikdžiugą, kad va, čia viskas taip ir buvo, nors to nieko net nebuvo panašaus. To net nebuvo. Čia yra, žinai, pasūstis yra labai geras posakys. Prinimat žilaimą atsistvytinę. Taip. Geidžiama už esamą. Ir ten parėjo, ten pampersus, pasikeiskit pampersus. Kokius pampersus? Ten, na gerai. Vienintelis, kas beje šitoje vietoje, bet iš manęs matyti nieko kito negali tikėtis, vienintelis iš tų žmonių, kurie bent jau šitų pačių streikuotojų arba protestuotojų tos pampersus užsidėjęs, tai buvo Nausėda. Čmilytė pas save pasikvietė, Šimonytė pasikvietė, nes aš suprantu, kad jie nori, išeikit pas mus, žiūrėkit, norit kažkokio konstruktyvaus. Aš jau ministras atėjo pas juos. Taip, o Vėgėlė sakė, kad su jais iš jūs nieks nesustiko, nes Vėgėlė, kaip ir priklauso apgailėtinam sociopatiniam melagiui, kitaip ir negalėjau pasakyti. Taip, bet šitai vietoj apie kokį
kultūringą ir konstruktyvų dialogą galima kalbėti aikštėje. Tai jie delegavo savo tam tikrus atstovus, jie atėjo pas Seimo pirmininkę, dabar, kiek žinau, 12-15 vasario viduryje lyg tai planuoja renka parašus neįliniai sesijai, tiems klausimams spręs to pačiu ir dizelino. Okay, taip, okay. taip. Reikia 47, tai pažiūrėsim. A, tai tu supranti, kad to į Lietuvą dabar mano, kad bet koks civilizuotas išklausimas ir netgi ir ypač sesijos kelimas be eilės yra anot jų silpnumo ženklas ir pridėjimas į pamatą? Ne. Tai aš sakau, jie taip masto. Jie masto apskritai... Pagal rūšiškas panetikas. Taip, pagal panetikas. Tai vat, susitiko ministrė pirmininkė, Seimo pirmininkė, o labai man patiko vienas geras pasakymas vieno šito žemdirbio protestuojančios. Mes nesuprantam, čia mūsų yra 3000 ir vietu to, kad su mūsų atstovai susitiktų prezidentas, jis nuvyko į Radviliškį, ar ne, į Raseinius. Į Raseinius susitikti su vietiniais 10 ūkininkų, vietinių ūkininkų. Okay. Tai sako, čia mes jaučiam tiesiog jo požiūrį į mus. Nors ten paprasčiausiai buvo išsigasta ir pasiuntė savo atstovą, kuri ir nušvilpė ir viskas to ir baigėsi. Įdomu, tai, jeigu Nausėda išsiugintų barzdą tau kiltų? Man nekiltų okay. barą, ne. Na, aš gal po jūsų tam, gerai? Na gerai, aš būsiu pirmeivis daugkantų aikštėje. Pionierius. Jo, jo. Arūnai, aš žinau, kad tu labai norėjai patekti mamą ir gauti statulėlę už 30 metų šumalystę, bet taip nebuvai pamalonintas. Bet ar tu buvai tenai ir jeigu ne, ar tu matėjai nuotraukas, nes tos nuotraukos sukėlė irgi tosios Lietuvos gretose kažkokį mažą brandolinį sprogimuką, kad kaip taip galima. Aš turiu minį nuotraukos, kur jaunimas kvailiojo apsirengęs kartais jokingai. Ne, man paskambino paklausė, ar norėčiau būt pakviesti, sakau, ne, tikrai neturėsiu laiko, nes taip visą laiką mesgi ten su tuo pačiu Samu, su tuo pačiu Martynu Tyla, Laurynu Lučiūnu, ten esam kaip ir bendradarbiai ir kolegos. Tai kartais pakviečia sudalyvauti, tai kažką įteikti, tai kai turiu laiko, tai nuvažiuoju, bet ne. Dėl to, kad kažkas piktinosi, tai čia vienintelis dalykas yra labai aiškus pavydas už tai, kad jų ten nepakviečia ir jie mato, kad aha, tai va, visi mes čia vargstam. Aš matau, kad švenčianiai negalėtų patekti geriausiai hip-hopo rimavimo. Be jokios abejonės. Bet man labiausiai patiko tas skandalas, čia jų kelinės kilo, kad Jessica Shy tą dainą, kad pavogus, nuplagijavus... Panašumą be jokios abejonės yra. Aš neklausėjau tos dainą. Tikrai labai panaši daina, bet tai galimas toks dalykas, kad kai šiek tiek panašumas yra vedančiosios melodijos, o paskui šiek tiek harmonija pastumiama ir kaip ir ne tas, lyg ir mes šitą dalyką gerai žinom. Bet ir dėl hiperbolės ten dainų atsit, kad jie dainuoja voktas dainas. Bet kaip tik norėjau apie tą irgi. Ja, bet... Man labiausiai patiko skandalas lygioje vietoje, kur kilo dėl Ievos Zasimauskaitės suknelės ir kur dėl jos, nežinau, aš pažiūrėjau, labai nustabiai graži moteris, iš tiesų brandi moteris, jau dabar yra, kaip sako, mano pagrindinis darbas yra mama. Ir kaip ten ją netgi dėl tų krūtų dydžio... O įveskai kontekstą, aš nelabai žinau, gal kas nors irgi nelabai žinau. Dėl krūtų formų, dėl dar kažko... Jis užsidėjo signalę, kuri paryšino krūtis, aš taip supratau, ne? Kažkaip kitaip, aš taip pažiūrėjau, nes... Nu, Siskos yra gerai, nu kodėl ne? Vis laiką gerai, taip. Tu labiau, kad jinai maitinanti mama. Ok. Tai... Ir kiek jinai gavo negatyvo ir tokių, va, tokio heito... Ir didžioji dalis, kaip jinai pasakė po to jau rašydama, kad 95% buvo, jeigu ne daugiau, moterys. No. Ir paskui jos stojo ginti jau kitos moterys, ta pati kaip Filmanavičiūtė ir ta pati Laisvės partijos Armonaitė, žodžiu. Ir ten viena kažkuri iš jų parašė, kad čia na, moters krūtis ir neturi būti prilipusios prie nosies. Žodžiu, prasidėjo... Kačių faitas. Vat šitas mane pritrenkė, kad kai šita iš tos antros, penktos ar dvidešimtos Lietuvos, koks pavydus, reiškia, varguolis, kuris, na tikrai, vietu to, kad daugiau dirbtų, jisai tiesiog daugiau pavydi. Bet kad taip, moteris, kažkieno mylimos žmonos, kažkieno mylimos mamos, ir kai jos yra inkognito, kai jos yra, reiškia, nematomas, anonimas,
kiek neapykantos, kiek pavydo kitai tokiai pačiai moteriai, Jėvos dukrai, aš buvau apšalęs. Ten, žinai, mes iš to galim stoti gint, bet užtenka to, kad mes apie tai diskutuojam, ten apsigins jos pakankamai visą dalykę tarpusavėje, bet aš buvau tikrai, mane tai labiausiai nustebino. Aš dabar hipokritiškai tarsi linkčiau į tau, bet hipokritiškai dėl to, kad aš pats gana dažnai užsipuolu, bet dievo žibūna už ką aš, kad... Apie ką kalba? Nu, bet ar tu pastebėjai, kad ir koks be susidarytų baisus įspūdis pažiūrėjus, ką toji antroji Lietuva rašo ir kaip jį reiškia, ir čia mes perinam prie radarom akcijos, su tokia neapykant ir su tokiu įsitikinimu, kad ten Omanas, Miliūtė, Tapinas, kad Jakilaitis tos pinigus vagia. Ir tą mes matom, atrodo labai daug to, bet gyvenime to nėra tiek daug, kiek tą išiškina socialiniai tinklai. Čia vėlgi tas mano arkliukas, kad socialiniai tinklai daro taip, kad jie būrėsi, jie įsigravituoja į savo tos nuodingus toksiškus burbulus, ten bujoja, stiprėja ir kuo toliau tuo jie stipresni, taip susidaro toks įspūdis. Ir jie nebaudžiami. Ir, pavyzdžiui, vienas yra, šiandien Facebook'e kažkas įdėjo skrinčiotą, kad kažkokia bobelka jau atvirų tekstų įdėjo nuotrauką tų keturių paminėtų ir parašė sukčiai, atiduokit savo pinigus sukčiams, nes jie daro rakam darom tą, nu, jie žodžių žaismas ten jaukavo. Tai čia jau... Aš parašiau komentarą, kad čia jau ieškinys būtų visai logiškas, nes čia sukčiai parašė. Ką tu apie visą tai manai? Aš manau, kad yra labai daug dalykų, dėl kurių mūsų ta, na, aš taip vadinu, internetinė, kibernetinė policija arba tos struktūros, jos jau seniai turėtų dėja, bet jungti gal ir antrą, trečią bėgį, o jie kažkaip ant rankinio užtraukia ir stovi nieko nedaro. Žmonių trūksta. Žmonių trūksta išmanimo, specialistų ir taip toliau, bet... Labiausiai trūksta politinės valios ir supratimo tenai aukštai. Taip, bet mūsų visuomenė yra apskritai labai madingas ir toksai labai, tu save pasikeli kažkam, kažką labai griežtai pasakęs, įvertinęs, va, prilipdęs sukčiai. Man lygiai taip pat nepatiko, kur buvo čia dėl tų naktinių optinių taikiklių. Ten Seimas priėmė, paskui ten pradėjo reikalauti, kad prezidentas vietuotų ir susirinko, po to galų galė vietavo, bet susirinko septyni aktyvistai. Ir problema tai, kad jie apskritai nelabai gaudosi. Aš manau, kad didžioji dalis neatskirtų graištinio šautuvo nuo lygį vamzdžio. Nekalbant apie to, ko skiriasi tikojimas, sėlinimas, palaukimas ar variminė medžioklė, nežino tokių dalykų. Bet visi jie šneka, aišku, jų tik tiek, bet jie visi šneka apie tam tikrą pakankamai didelę visuomenės grupę ir prilipdo jiems etiketę, sakydami, kad kodėl tas įstatymas blogas? Todėl, kad aš visais medžiotojais nepasitikiu, nes jie yra brakonieriai. Stop. Brakonieriai yra baudžiamojo kodekso terminas. Kitaip sakant, jie pasako, kad šita grupė, visa inkorpore, yra nusikalteliai. Tai čia kaip gražulis sako, atsiprašau, gražulis pedofilija, sakydamas pederastai, apkaltina visus žmonės, kurie yra homoseksualus. Taip. Tai va, čia man kartais norisi tokiems žiniukams kabutės atkirsti. Ypač tokiems visuomenininkams. Žinot, aš noriu pasakyti tada tokią atveju, kad aš žvelgiu jūs, jūs man visi vagys, nes jūs man atrodot įtartinė. Taip sakant, jūs irgi nusikaltėliai. Kaip sekasi su šitą etiketę? Mhm. Lygiai taip pat. Tas etikečių klijavimas yra, ko gero, kai neturi argumentų, ginčių, diskusijai, arba neturi įrodymų, kad tai, nu, tai va, čia tokio lygio kaip Žemaitaičio, kad susirinko pinigus ir išvažiavo pokerio žaisti. O kai paskui jo paklausė, to paties Vėgėlės, Melagio ir Bailio pasakymas, kad aš čia turėjau omeny mokesčių inspekciją. Jo. Žemiausias lygis. Čia žemiausias lygis. Ir jis yra profesorius, advokatas. Čia yra visiškas. Tai aš... Tai... Ar pasveika tokių žmonių kontrargumentas, kaip pasakėjom, tu turi įrodymų. O tai tu pats nematai? Aha, akivaizdu. Tai aš tada sakau, man tai akivaizdu, kad tu Rusijai laikai 15 berniukų ir jos molestini naktimis. Taip. Kaip? O jūs kaip visuomeniniai... Nes tu man taip atrodai. Taip, jūs gaunat visuomeninius pinigus ir kažkur jos tratinat, nes aišku, matosi, nes... Nu, taigi jūsgi, nu, taigi akivaizdu, paikit balius.
Jūs, nu, jūs tai tikrai pažiūrėkite, pažiūrėkite savo batus, taigi odiniai. Na. Tai, tai jūs visuomenininkas, kuris, aiškiai, už, už gyvūnų teisės. Yra mano labai mėgstamas Luko Šidlausko šventinio bankukino gabalas krokodilo odos batai. Pažiūrėkite YouTube, suraskite raktinius žodžius, labai geras galas. Kad jau prabilai apie brakonierius, čia kilo skandalėlis vėlgi tos, vadinkim, furminės Lietuvos, labai didelis ažiotažas kilo, kad įgalinti yra aplinkosaugininkai. Tikrinti automobilius dėl, dėl atitikimo techninių, kitaip sakant, kad tai per daug nedūmintų. Ir taip pat buvo paviešintas įrašas, kur to, aplinkosaugininkai pareigūnai atėjo į kažkokį namų ūkį kaime kažkur ir reikalavo atrakinti automobilį, nes tie asmenys, kuriems priklauso tas namų ūkis, jau buvo, jau turėjo administracinį ir netgi baudžiamai įvykį, kai jie brakonieriavo. Ir toks tų aplinkosaugininkų reikalavimas mano galva yra teisėtas ir aš apskritai nieko blogo nematau, kad jie gauna tas galės, o to į Lietuvą sako, kad čia jau fašizmas ir čia jau Orvelas 1984. Tai jie kitaip ir negali sakyti, nes jiems Lietuvoje gerų dalykų nėra. Neegzistuoja. Ne, tikrai ne. Taip, tai dabar žiūrėkime apie, apie tą gamtos apsaugą ir, ir galės. Be jokios abejonės, manau, kad gamtos inspektoriai, jie turėtų neatitikti, sakysim, kaip policija, tai neturi būti lygybės ženklas, bet tam tikras specifinės funkcijas jie turi ir privalo vykdyti, nes... Kai kurie dalykai yra, turi, na, sakysim, tos pačius specifinius variantus, tai apsauga gamtos, na, tai tu negali vežtis eglutės nusikirtęs prieš kalėdas, ne, pas, mašinoje, be, be dokumentų, be nieko iš miško. Bet įsivaizduokit, kad aplinkosaugininkai daro reidą, ten tikrina visus, randa. Mato per langą, kad mašinoje paprašo atidaryti. Ne, tu, tai tu turi dėl eglutės šito viso dalyko kviest policiją, eikvoti valstybės administracinius resursus ir taip toliau. Ir vis tiek atidarys. Atidarysi, taip. Tai šitoje vietoje reikia išspręsti, kad daug kur tose pačiose valstijose, ten skirtingos jurisdikcijos, bet daug kur šitoje parkų gamtos apsaugos rangeriai, jie yra prilyginami netgi tiems rangeriams, kurie dirba policijoje. Tarkitų, net ir Volkeriui. Čia, tarp kitų įdomus, kognityvinio disonanso, ko tie žmonės niekada nepajusi dėl intelekto stokos momentas. Juk jie dažni, labai dažnas jų yra, absoliuti dauguma jų yra trumpistai. O Trumpas kaip tik ir, ir yra vienas iš įsikūnyjimų tos griežtesnės rankos, tarkim, rangeriams, įgalinti rangerius atidaryti tavo bagažinę, arba pasakyti, tau dūmai rūksta per, per daug ir, ir tu techninę turi praeiti, nes neaiškiai yra netitinka. Taip, bet žiūrėkit, tada Lietuva kaip susipriešina ir labai nelogiškai. Ir priešinasi tarpusavio kaip mišrainė, nes ne visi žino argumentų ir net nelabai įsivaizduoja. Naktinius staikiklius uždrausti reikia, nes mes taip kovojom su brakonieriais, tai neleisti reikia, kitaip sakant. O įgalinti, tikrinti tuos brakonierius, kurie gali vežtis ir gyvūną sumedžiotą ir dar kažką. Taip. Tai šitoje vietoje, tai kur tas nuoseklumas? Tai eime visi kartu, tuo labiau, kad mes esam vienintelė, dar kartą prieš šeidamas čia pasitikrinau, dabar vienintelė Europos Sąjungos šalis, kurioje naktiniai optiniai taikikliai nėra įteisinti. Paskutiniai tai padarė graikai už tai, kad pačius atėjo kiaulių maras. Viskas. Ir tai buvo... Laidą remia Meistro namai.